Vaikystėje prisižiūrėję sporto varžybų, į kiemą eidom mėtyt akmenų arba plytgalių. O man labai įdomu, kaip savo sportu sužavėjo mūsų jaunasis sportininkas, lengvaatletis, rutulio stumikas Dominykas. Sveikas, Dominykai. Sveiki. Tai papasakok, kokia buvo tavo pažintis, kokia pirmoji pažintis buvo su sportu ir kokia buvo pirmoji sporto šaka? Pradėjau lankyti futbolą nuo pirmos klasės. Stovėjau vartininko pozicijoje. Ką 5 metus atlankiau ir kažkaip išėjau. O tada atėjau pas trenerį Palangoj, Andrių Bajorą, sustiprėti tiesiog. Ir jis pasiūlė pabandyti pastumdyti rutulį. Aš pradžiu tokie žaidimai, plius minus stumdėm. Ir tada vieną kartą darydamas treniruotę Klaipėdai, važinėjom savaitgaliais į Klaipėdą pasportuoti. Treneris Valerijus pasiūlė pas jį pabandyti pastumdyti rutuliuką. Kiek jūsų tie rutuliukai, kamaliukai sveria? Mano amžiaus sveria 5 kg, tada iki 20 metų vaikinams 6 kg, na ir tada suaugusiu ir iki 23 metų 7 kg 260 gramų. Tai svoris toksai jaučiasi rankoje? Tu biškai jaučiasi. O kuo tau pačiam yra įdomus ir kuo tau patį žavi būtent lengvos atletikos rungtis rutulio stumimas? Tiesiog, kai padarai gerą stumimą, tave euforija aplanko. Labai, kai gerai rutulys nueina to pirštų, tiesiog gerai jautiesi, to ir tai reikia, manau. Kaip tau sekasi suderinti mokslus su savo sportu? Aš sakyčiau, neblogai. Iš tikrųjų, pirmūnas nesu, bet netoli to. Tai tau geras pažymys yra koksai? 90 yra geras pažymys. Dominykai, o pats galvoji, ar mokslus ir sportą suderinti galima? Ir ar tai yra privaloma? Laisvai galima ir privaloma. Tikrų tikriausiai. Nėra taip sunku, jeigu turi gerą galvą ir prie knygų sėdėti nereikia, tiesiog reikia klausytis ir kartais pasiskaityti. Tik tai kartais? O kartais. Ar mokykloje sulauki daug palaikymo? Dėl palaikymo, tai jo, prieš išvažiuojant į olimpinės žaidynės, tai mokyklos vadovybė surengė išlydėjimą. Buvo gražus renginys, net ašarą išspaudė. Širdelės sugriebė. O ką galvoji apie savo ateitį? Savo ateitį daugiau mažiau siesi su sportu, ar vis dėlto galvoji apie kažką tai kitą? Aš manau, dabar sportas man kaip raktas toliau siekti gerų išsilavinimą. Pats sakai, kad tai raktas yra į sėkmę, raktas į mokslą, tai gali žinai daugiau mažiau, ką studijuosi? Daugiau mažiau, tai manau, arba kažkas su informacinėm technologijom, arba ekonomika. Nors dar nesu 100% tikras, bet žiūrėsim, kaip gausis. Jeigu pakalbėsim apie pačias žaidynės, koks buvo jausmas dalyvauti jose, kaip ten viskas atrodė iš vidaus, kaip pats pasiruošimas, kaip palaikėt vieni kitus? Pasiruošimas buvo geras, sakykim taip, o palaikymas... Kiekvieną komandos narį jam žiūrėti, palaikyti kaip visą komandą, to tokio olimpinę aurą jautė. O kai sužinojo, kad dar teks nešti vėliavą, kaip tada? Labai rankos kinkos drebėjo? Ne, tiesiog buvo labai toks neįprastas jausmas. Dar neteko to niekada daryti, bet jo jausmas tai irgi labai geras. Tas, kai atstovauju savo šalį, išvis, tai negaliu net žodžiais pasakyti. O pats esi patenkinęs savo rezultatu ir jeigu ne, tai ko pritrūko iki to rezultato, kokio pats tikėjaisi? Rezultatas neblogas, iš tikrųjų. Kaip tokiose varžybose, tokiu metu, tai tikrai neblogas. Treneriu šnekėjom, kad jeigu bus 18 viršaus ar šalia, tai bus tikrai labai gerai. Bus tikslas įvykdytas, 17-27, tai neblogas rezultatas. Pats esi aukštas ir tikrai turintis daug jėgos vyrukas. Gal ta jėga, tas ūgis praverčia gyvenimą? Ta jėga ir tas ūgis kartais tenka pasinaudoti. Pavyzdžiui, mamai padėti, sunkius daiktus panešti ar draugams. Papasakok, kokiu instrumentu groji? Ir aš kiek žinau, tai tikrai gerai groji. Neblogai, nu, kaip čia save girti negalima, bet birbynę groju. Lietuvių liaudės instrumentu. O ar pats turi idealą, į kurį, pavyzdžiui, lygiuojasi? Sportininkų, šurutulio stumikų, tai yra pora. Tai Vokietis, Davidas Torlas ir Lenkas, Konradas Bukavietis, kuris nesušliukų stumdavo su posūkiu, bet vis tiek gražu žiūrėti. O iš lietuvių, tai būtų krepšininkas, manau.
Kaukėnas Rimantas. Jisai ne tik geras sportininkas buvo, bet ir dabar gerus darbus daro. Kaip savo kūrė labdaros fondą ir panašiai.